Super, super vietelė. Labas rytas visiems. Blemba, išmiegojau gerai. Tikrai gerai išmiegojau. Pusė devynių, atsikėliau ar devintą. Vilas jau ir daiktus susikrovė, matau. Ir dar laužo pakurstė. Jau pasiruošęs į kelią. Aš lėksiu turbūt vlogą montuot. Ryt savus darbelius. Rytas ir šiaip diena atrodo bus graži. Funny. Ir šilta. Pasibaigiau vlogą montuot. Pasižiūrėjau, kad vakar jau pamušiau 202 valandas minimo. Ir jau beveik 3,5 tūkstančio sąskaitoje. Neblogai. Ai, tai kai klausėt, kokius pratimus darau savo kojai, tai mes kaip nusprendėm su Aivaru, kad čia bus šitas raumuo, nes man negrinai kelienis skaudavo šalia jo, tai va, žinai, skaudėdavo. Toks kaip labiau raumuo sausgislė, bet negrinai sanarys ar kelias. Tai ką jisai sakė man daryti, tai taip atsigult. Šitą koją maksimaliai išsukti ir kelti. Ir va tai va. Vienas, du, po kelias serijas. Gali ir kitai padaryti. Tai šiaip labai efektyviai pasijuto šitas pratimukas. Ir tada kitas pratimas atsigult pilnai ant šono. Čia galima ir taip išsikelti. Bet aš pastebėjau, kad man ir taip veikia. Ir tiesiog šonu. Įtempus koją irgi kelti, kilnuoti. Tai realiai iš tūs du pratimukus padarau. Vieną, du setus, viskas. Ir man dingo skausmas. Aš kaip įdomiai. Kartais dar būdavo, užeidavo. Ypatingai gal ryte, kai dar kojos medinės ir ryte prabundi su skaudančia koja. Paskui, kai įsimankštinė, viskas ok. Tai atsimu vieną rytą. Tai prabudau ir jaučiu, kad ta koja tokia medinė ir skaudavo, bet kaip beveik jie lankstant. Ir aš toks mėguistas atsiguliau. Ir ta koja taip pakilnojau, paskui taip šonu pakilnojau. Ką žinau, 10-15 kartų. Ir viskas, jokio skausmo. Tai va taip įdomi, bet čia turbūt nišinė problema. Viskas, blogas sumontuotis. Baigiu pakuotis ir bandom vytis vilą. Vakar jis man padovanojo šokoladą. Reikia šiandien kažką nupirkti jam šiandien padovanot, nes vis tiek pasieksiu į Dunedinę. Ar vandenynas atsitraukia. Atostogis. Nu jo, apsiniaukusi šiandienelė. Nors va, tenais, biškiu. Šviesiau. Vilas jau kažkur šalia miesto. Nes dabar jisai ir aš nusukom nuo pagrindinio kelio.
Ir dabar važiuojam tokiu scenic keliu. Tipo vaizdingu. Nu, tiesiog. Pro tokius kaimelius, namukus. Jo, tai sakė, jisai dirba mokytoju prancūzų kalbos. Ir paprastai, ir digital būdu, nuotoliniu būdu. Tai dabar Australijoje, sakė, dirbo. Ir pagalvojo, reik patostagauti Zelandijoje. Paskui grįž dar trumpam į Australiją ir lėks į Tailandą. Ir tada jau atgal į Kanadą. Tai dar turbūt jo. Šiandien mieste susitiksim ir paskui mūsų turbūt keliai įsiskirs. Nes aš dar lėksiu biškį priešingą kryptimį į dar porą lankytinų vietų ir tada tik tai stęsiu kelionę į pietus, o jisai tiesiai į pietus. Aha, saulus rimtai. Palgos dienelis. Gal išlys. Bet šiaip šilta. Buvo ne 22. Dabar gal biškį pakrito, nes jau aukštai ant kalniuko esu, bet... Bet nešalta tikrai su maikutė galima. Tuoj leisime žemyn. Bus smagu. Ir tada... Dunedinas. Muuu! Įsiteškiu dureles, va tai važiavau ir moteris atidalinėjo dureles, aš tu wow, išvengiau avarijos. Jo, Donkilas toks gražus buvo, tos lūtė dar išklindo smagiai. Vilas atsintė fotkę, kad yra parduotuviai Gun City, ginklų miestas, ir tipo paskaičiau Google aprašymas, didžiausia ginklų parduotuvė pasaulyje. Tai nežinau, ar ten iš tiesų taip yra, ar ne. 5 km na čia, tai važiuoju. Čia viskas pakeliui. Prie pat geležinkelio stoties. Gun City. Nu, čia taip, kadangi anglų kolonija, tai čia, sakykime, daugiau mažiau tie patys anglai. Ir čia medžioklė yra stiprus reikalas, kaip pas mus žvejyba. Gal net kaip pas mus žvejyba, bet panašu. Čia žmonės mėgsta medžioti. Tai nėra tabu gal taip, kaip yra Lietuvoje apie medžioklę. Kad ir reikalingos visokios licenzijos, leidimai ir labai daug biurokratijos, kad tu taptum toksai tikras medžiotojas Lietuvoje, kad tu galėtum kažką sumedžiot. Čia yra kur kas viskas paprasčiau. Tai tikrai, jeigu jau toksai didesnis miestelis, jau ginklų parduotuvę rasi.
Ginklų ir žvejų, ir žvejybos, tai jo, yra. Tai ir Gun City. Geras. Nu, vila čia turbūt neusiliko. Nu va, nuo White Vision iki žaislinių šautuvėlių. Paintballų. Įėjimo taisyklės, jokių kuprinių, jokių šalmų, jokių kapišonų, džemperių, jokių akinių nuo saulės, maisto, dviračių, jokio rūkimo. Ir jokios nešvarios avalynės. Jo, čia vis tiek vidu neleis man filmuoti, tai... Bet matau, yra visko. Bet čia var toksai turistekas ir... Mėgmaišiukai, lankai, šotganai, seifai, arbaletai, skaupai. Nu, žodžiu, geras. Race is not over, man. No. Hey, how's it going? Good. Nice to see you. Good. Was at a gun shop. What's it? Was close to the gun shop. Yeah. And you sent a picture of that church. Mm-hmm. Yeah, the gun shop right next to the Chinese museum. You just raw broccoli? Yeah, I got broccoli, I got wine, and I got some cheap salmon. So everything you need for a good night. Nice. It was good coming into town there. The downhill was nice. Yeah, oh, it was amazing. Also was on the same road. You took the same one? Yeah. It was fantastic. Yeah. And since I don't buckle this. Yeah. Right? I just have it the whole time, like shaking on top of my head. So funny. What do you want to do in town? I have something for you. Cheesecake. Hell yeah. Competition is keep going. Amazing. I'm gonna eat all of this. Passion fruit. I love it. Should be good. I love as well. You can show everyone. They give you like little help to start. 2 out of 5. All right, yeah. You should be fast after this one. That's awesome. Thank you. Atlikėm su Vilu pavalgyti. Žinais, prie uostelio. Aš. Jisai mėsytės. Bon appetit. Aš jūros gerybių truputį. Vilas mėsytės. Ir pavalgysim ir tada reikės ieškoti jau skirstytis. Nes jisai ir to juda ten. Ta kryptimi. Aš dar iki Albatroso centro. Tai jo. Paskutinis vakaras ir paskui turbūt aš jau jo nebepagausiu. Nors ir mes abudu judam link Bluffo, keltis kelto. Bet jisai turbūt dieną vieną bus toliau nuvažiavęs. Bon appetito. My lovely pullover. If it's okay with you, we'll go inside so that we can get the ladies to do it. It's quite huge. Yeah, it's pretty big. Pasidarėm nuotrauką su Polaroidu. Dvi nuotraukėlės, viena Vilui, kita man. Barmenė sako, gal norite už baro atsistot? Sako, okay, darom. Kietai. Okay, great Canadian guy. Yeah. Care of yourself. Stay safe. Yeah. And I guess, yeah, you will reach first there. Yeah, I'll tell you. The island. But if you like stay in the island for the week, we probably could meet on the island. I'll tell you how Stewart Island is in advance. Yeah. And it shouldn't be snow.
No, I don't think so. Not yet. Not yet. We'll see. Yeah. Hey, there's still maybe more I'll have to survive. Like make a rescue of like with the shovel, you know, under the snow. Yeah. Oh, Boris. Yeah, and then we both end up getting caught up there. Yeah. Nah, I think we'll be good. Anyways. Feeding salmons. You've got a lot more adventures to do. Yep. And yeah, all the best to you, brother. Maybe in Canada. Yeah, and when you do end up coming by, let me know. Give me a ring. Yeah, sure. Okay, good luck. See ya. Nu ką, Viljamas savais keliais, aš savais keliais. Kietas bičas, bet gal dar Stewardo Isle saloje pasimatysim, nes jo planas yra savaitę padirbti ten ir truputį pasitaupyti pinigų. Dar visko gali būti. O aš varau irgi ieškoti nakvynės vietos. Čia stadionas yra šalia. Žodžiu, pasirinkimų yra, bet miestas yra pusiau slėnį, pusiau ant kalno. Tai kartais tenka ir papuškuot. Pavalgiam, pasisotinam ir šilta. Tikrai šilta. Koks 18, 16. Nu gerai. 12, bet aš su pukinė striukė užsidėjau, tai jaučiasi tikrai šilta. Lienoja. Nu ką, jau įsikūriau, užkandau. Jo, šiaip šilta. Va, be maikės, be termo rūbų. Chill, perfect. Tai dabar tai pasidėjau dar biškį, paskaičiau jūsų komentarus iš paskutinių 3-4 vlogų, nes kažkaip vis neprisėsdavau prie to, tai ačiū visiems už palinkėjimus ir gražius žodžius. Jo, tai išsiskyrėm su Viljamu ir dar kaip tik Vilas vakar žvengęs, nu aš Vilui pasakau, kad nu šnekėjom apie maistą ir viską, sakau, mano sėkėjai visą laiką pabrėžė, kad daug cukraus valgo ir turiu keisti mitybą. Tai Vila žvengia, sako, keista, kad tau kiti žmonės aiškina tavo racioną, sako, plus ką mes suvalgome, jisai aš, kitą dieną jau būna sudegę ir išnykę. Nu jo, sakau, tai šiandien, kai susitikom, tai jisai turėjo tą rankoje valgę brokolį, kišeniai vyno ir ką jis dar ten, ai, tą lašišos nusipirko, rūkytos, nu, vynelio paragavo iš karto. O šiaip tai jo, skaičiau dėl konkurso, kokie buvo jūsų pasiūlymai, šiaip labai įvairių prizų žmonės nori pastebėjau, nuo lėktuvų bilietų iki mono drono ar kameros, iki atvirukų, marškinėlių, kuponų į filmą. Daug kas norėjo pasiplaukėti su Bauhausu ir vakarienė su manimi, ar dviračių prasiminti kartu. Tai va tokių visokių įdomių prizų, bet gan kukliai buvo komentarų, koks turėtų būti konkurso, pats koks konkursas, ką žmogus turėtų padaryti, kad tai laimėtų. Tai šiaip buvo keletą gerų idėjų, kad iš kažkurios kelionės nurodyti kažkokį faktą, tai parodytų, kad aš sekėjęs jau yra senas sekėjęs ir kad nu, jis jau domisi mano kelionėm ilgą laiką, tai čia būtų įdomu pagalvoti iš kažkokios kelionės kažkokį faktą atrinkti, kad žmogus turbūt turėtų peržiūrėti tos kelionės tam tikrus vlogus. Paskui, kas dar buvo įdomu iš tokių įdomesnių komentarų jūsų. A, dar daug kas siūlė, kad va tas būtent 170-asis tūkstantinis prenumeratorius varysi laimėtų. Aš žinokit, neturiu tokios galimybės atrinkti konkrečiai to žmogaus, kuris yra būtent tas 170-tūkstantasis. Tai aš to padaryti negalėsiu. Vis tiek konkursų sąlygos turės būti, kad turės žmogus parašyti komentarą. Ir dar buvo įdomus pasiūlymas, kad
parašyti mano koordinates, kiek aš, kurioje vietoje aš būsiu, ten tarkime, būtent tą dieną ar už mėnesio laiko, kaip pavyzdys, kokia lokacija bus Zelandijoje. Ir tada kiekvienas žmogus daro savo spėjimą, deda koordinates ir jas nukopijuoja ir parašo kaip komentarą. Čia įdomu būtų, tarkime, kur būsiu už mėnesio laiko. Ir tada pilna koordinačių jūsų. Bet problema yra ta, kad tas kiekvienas koordinatės reikėtų sutikrinti. Ir laimėtų tas, kuris tiksliausiai atspėjo mano lokaciją. Tai čia būtų žiauri daug darbo. Daug koordinačių, daug tikrinimo, čia būtų kosmosas. Bet mintis nebloga. Dar kažkas rašė, kad dabar nuo tos dienos neskusti, kadangi nusiskutau plaukos, tai dabar auginti barzdą, bet žinokit, aš su barzda labai blogai atrodau. Aš 3 savaitės esu maksimaliai neskutęs, tai patikėkit, visur pieniški plaukeliai aplinkui, tai labai blogai. Jau geriau 2 kartą galvo nusiskusti. Šiaip kaip prizo laimėjimas buvo fainas pasiūlymas, kad tarkim 190 eurų kaip kuponą iš kažkurių iš mano remėjų čekį, kad nusipirktų iš tokią sumą prekių, tai čia gal ir būtų galima pagalvoti, nežinau, šitam konkursui gal 180 tūkstančių tūkstantajam, nes nežinau, taip greitai viską suderinčiau. Ir dar fainas buvo kaip laimėjimas saudimo nacionalinės kolekcijos marškinėliai su mano parašu. Arba šiaip vietiniai marškinėliai su mano parašu. Ir taip šitie kaip ir visi variantai man daugiau mažiau tinka. Man tik reikia konkurso sąlygų sugalvot va tokiu, kad nu, būtų tikrai įdomu. Tai manau va dabar per porą dienų bandysiu praspręsti šitą klausimą ir duoti žinoti. Ir kai klausė, daug kas siūlė va būtent Bauthausą pasiplaukėjimą, tai šito tai žinokit hebra nesutiksiu. Man Bauthausas yra toks asmeninis dalykas, mano asmeninė erdvė ir mano namai. Tai ten, žinokite, žmonių mažai vesiuosi. Jo, tai šito tikrai negalėsiu jums pasiūlyti pasiplaukėti mariose su Bauthausu. O kas dar ten, ai, tipo dovanų dviratį norėjo. Jo, tokie neblogi prizai visai. Kokia ten buvo iš tokių brangesnių. Jo, droną arba GoPro kamerą, tada dviratį, lėktuvo bilietai, kas dar ten buvo tokio. Nu jo, tipo, kas dar gal mašinos kažkam gal dar reikia. Žodžiu, čia jau visiškas teloloto, žinai, sukratą laimėk nuo ten Citroen C3 iki, nežinau, bananų kekės. Aš suprantu, kad žmonės nori kažkokio autentiško daikto, bet, nu, dovano droną ar kamerą, nu, biškį gal sorry, čia mano darbo įrankiai. Šiais kasdieną naudojusi ir jie man kasdieną dirba. Bet jo, truputį minčių pamėtėt, tai labai ačiū jums, pabandysiu tada poros dienų bėgė pagalvoti, koks tada turėtų būti prizas, kaip jį jums įteikti ir kokios turėtų būti konkurso sąlygos. Jo, tai tikrai, buvo tikrai gerų minčių, reikia tik gal jas truputį pagvildent, pagludinti ir gal kažkas pavyks ir bus gerai. Pasižiūrėjau orus, truputį turbūt krapnos, bet nedaug. Ir jo, per porą valandų turėčiau pasiekti Albatroso centrą. Bus įdomu. Ten yra ir turai. Tai žiūrėsim, kaip seksis. Einu miegot, išsimiegot. Ir rytoj sutiksime ant dviračio. Iki.